Vienas. Sveiki. Atostogų dvasia, kai sakoma, šiek tiek pakalbėsiu būtent kontribyrėmėjams, čia atskirai, ką ir kalbėjau, kažkiek įdėsiu ir atskiro kontento, kadangi vis dėlto jūs remiate, tai jums reikia šiek tiek daugiau įdomės, kitokios informacijos, ne tik per atvirą kanalą YouTube. Tai va, čia būtent kontribyrėmėjams. Kažkas užklausė, ką aš manau apie Vagnerių situaciją. Realiai, kai matot, atostogų metas, atostogauju, bet vis tiek renku informaciją, darau reportažą. Tai nusprendžiau pakalbėti apie Vagnerių situaciją, kas dedas Baltarusijai, kokia mano nuomonė, kur juos gali panaudoti ar nepanaudoti ir taip toliau. Pirmiausia, sakyčiau, pradėkime nuo to, kad šiai dienai, būtent Liepos 23-ai, 18 valandų 14 minučių, kiek man yra žinoma, kažkur yra apie 5000 Vagnerio kovotojų būtent Ukrainoje. Vui, ne Ukrainoje, o Baltarusijoje. Jie suskirsti į dvi stovyklavietės, tai viena stovyklavietė yra kažkur 40 km nuo Lenkijos sienos ir 40 km nuo Ukrainos sienos. Kita yra Gomelio srity, jeigu aš neklystu, galiu ir klysti. Tikrai nelabai įsigilinau apie tikslės dislokacijos vietas. Kas tai grėsia? Sakykime, galim pasvarstyti, pirmiausia, reiktų pagalvoti, prisiminti, nuo ko prasidėjo Vagnerio istorija. Tai Vagnerio istorija prasideda turbūt 90-aisiais, kada vyko visa ta perestroika Rusijoje, visi šitie dalykai monetizavosi ir taip toliau. Tai grįžęs iš zonos, Prigožinas atidarė kioskelių tinklą, tai yra kebabinių tinklą galbūt, sakykime, ir pradėjo išvystyti iki tokio verslo, kad apie 2000-uosius, jeigu aš neklystu, nusipirko laivą ir ten įrengė ahujieną prabangų restoraną. Aišku, kai tenai padarė restoraną, pradėjo priviliojo aukštuomenę Piterio, tame tarpe ir Putiną, ir tenai, aišku, pradėjo su jo pirmosios pažintys būtent ten ir praėjo. Tai va, per tą laiką jisai puikiai išmoko, sužinojo viską apie Putiną, mąstymą, kaip jisai mąsto, visą kitą. Vis dėlto žmogus turintis praleidęs 11-10 metų lageriuose, sakykime, kalėjimuose, tai puikiai išmano psichologiją. Tą dalyką šitie žmonės išmano. Tikrai esu susidūręs labai labai nedaug su jais, bet matau, kaip jie puikiai manipuliuoja, puikiai į tave įsigilina ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitoje vietoje tą Prigožinas mokyklą puikiai baigė, sakykime, sako, kad jisai sėdėjo ir Piterio daugiau prie Piterio tose lageriuose, paskui kažkur dar kitur, bet esmė tame, kad iš savęs stato dabar kietą vyruką, buvusį nusikaltelį, kurie sugeba pereiti per zoną, kaip sakoma, ten įgauti vyriškumo ir zonoje, kaip sako, aš tapau patriotas. Yra pas jį pastaryta visas kalėjiminis režimas ant to, kad ten bus perauklėtas ir dabar yra kietas bišas, kuris gali čiut nevaldyti valstybę. Bet aišku, jis puikiai supranta, kad su Putinu, kaip masto Putinas, ir šitoje vietoje jisai nesuka galvos. Ta prasme, jis manipuliuoja jo. Kas už jo dar stovi, neaišku, nes kai dabar matom viso pučio metu to vadinamo perversmo, kai visi čia bando pasakyti, aš sakyčiau, galbūt nebuvo perversmas ar organizuojamas perversmas. Tai buvo labiau bandymas susisiekti su pačiu Putinu. Kodėl aš tai sakau, susisieksiu su Putinu? Iki tam tikro momento Putinas su juo bendravo tiesiogiai. Bet, kai visada Putinas pasirinko kitą pusę, tai yra kariuomenę, Šoigu ir jo pakalyką Gerasimovą, sakykim, su kuriuo toliau nusprendė kariauti Ukrainoje. Šiek tiek atmetė į šoną Prigožiną ir pasakė, nebus privačių kompanijų, tik tai, kurie pasirašo kontraktus su krašto apsaugos ministerija ir tie galės kariauti. Nu, aišku, apie tai norėjęs aptarti būtent Prigožinas, nusprendė netylėti ir ką padarė. Aišku, turėdamas gerą užnugarį, kiek suprantama, kiek dabar yra žinoma, turėjo netgi elitinį klubą Vagnerio, kuriam priklausė nemaža dalis ir generolų, sakykim, tikrai daug aukšto rango karininkų. Ir ką jis padarė? Metė iššūkį. Važiuoja į Maskvą.
ką jisai Maskvoje būtų padaręs? Nieko. Nu ir kas, kad tu Kremlį užimsi, pavaikščiosi savaitę, dvi, trys, pagyvensi, pamiegosi Putino lovoje ir viskas, ir baigsis, nes tu nieko nevaldai. Maskva tai yra tik tai simbolis, o pagrindas yra valdžia ta, kuri valdo, kuri tau turi perduoti tą visą dalyką. Tai reiškia, pirmas dalykas, jisai norėjo perduoti žinutę Putinai. Bičas, man reikia su tavim pasišnekėti. Tai tas turbūt ir įvyko, nes 200 km kad dalyko iki Maskvos, prasidėjo vadinamos derybos ir paskui po kažkurio laiko jie nuvyko į, jau turbūt kai įsitraukė, nuvyko į Kremlį, kur vyko būtent Prigožino ir jo aplinkinių žmonių susitikimas su Putinu, kur vyko debatai, diskusijos, matomai nežinomi mum įvyko susitarimai. Pirmieji tie susitarimai įvyko būtent turbūt, kada buvo 200 km lygiai iki Maskvos. Aišku, kodėl, kas ten buvo susitarta, labai sunku būtų pasakyti. Bet kad Prigožinas įsiderėjo neblogas sąlygas, tai tikrai galima tuo neabejoti. Žiūrėkim, Surovikino nėra šiai dienai. Areštuotas Girkinas. Nu, Surovikinas galėjo būti paukotas to pačio Prigožino. Ką padarysi, reikia kailį nešti. Aišku, turbūt greičiausiai jį apklausė, su juo pasišnekėjo rimti vyrukai. Jis, aišku, palūžo, pagazinus šeimos likimu ir taip toliau, taip toliau. Reiškia, galbūt jisai ir pasidavė. Tam tikrom sąlygom kai ką išdavė, bet užsigarantavo savo tokią neliečiamybę. Galbūt iš tos pusės, kad turėjo kažkokį užnugarį, kažkurio klano, tai yra Gūro greičiausiai, GRU, ne Gūro, Gūras yra Ukrainoje, GRU, nes visos operacijos, kurios darė, jisai darė po GRU. Tai šitoje vietoje jį paleido, sako, važiuok tu pas batiką, ten pasėdėk, atsisėdėk, toliau žiūrėsim, kaip sakant, krauju išpirksi viską prieš tėvynę. Tai panašiai dabar viskas ir atrodo, kad ten dabar Wagner's yra permetami, kokiu tikslu, sunku pasakyti. Aišku, prieš dvi dienas ar trys jis pasirodė Baltarusijoje, atsivežęs vėliavą, išėjo kaip visada, wow! Ahujienam lygyje, čia aš kietas, vyrai dėkui, jūs padarėt viską, jūs esat kečiausi, kečiausia kariuomenė, kariuomenė ilsis ir taip palyginus, ką gali Vagnersai, mums gėda su kariuomenė kariauti. Todėl mes traukėmės iš Rusijos ir einam į Afrikos biznį, taip, į Afrikos. Ten jisai turi biznį kažkur apie 10 valstybių skirtingo. Aišku, Madagaskarė nepavyko padaryti savo prastumti žmonių, ten dar neturi, bet Centrinė Afrika, Malis, ten pat ir mūsų lietuviai tarnavo. Nežinau, dabar misija dar vykdoma, nevykdoma. Kiek girdėjau, paskutinis grįžimas būtent dėl Vagnerių buvo sudėtingas. Tai Vagneriai turi Afrikoje kiaušus, Centrinėje Afrikoje, Centrinėje Afrikos Respublikoje ir dar kitur turi savo žmonių. Ten, aišku, siema ir politiniais sprendimais, kuriuos turbūt dengia ta pati Rusija, tas pats GRU. Niekas nepasikeitė nuo šaltojo karo. Reiškia, Rusija bando prastumti savo politinius interesus Afrikoje, naudojant būtent privačią kontorą, tą Wagner muzikantus. Tai šitoj vietoj, manau, kaip ir viskas aišku, kad pinigų jam užtenka. Aišku, ta kontora nėra vien tik tai jo. Galima įsivaizduoti, kad tai kontora akcininkų yra ne vienas, tik tai prisiema vienintelis būtent Prigožinas, kad aš čia mano. Bet aš įsivaizduoju, kad tokia kontora niekados nebuvo milijardinės vertės kontoros priklausytų vienam žmogui. Tai yra dalininkai, akcininkai ir taip toliau. Formalus, neformalus, bet tikrai ne vienas. Jis yra greičiausiai, tai yra veidas. Tai yra projektas, kurį patys pagamino Rusijos, kurį pagamino būtent Rusijos specialiosios tarnybos, tai GRU, sakyčiau, ir turbūt vienintelis dalykas, tai yra pats Putinas. Kodėl aš taip sakau? Nes niekas Rusijoje nebūna taip, kad atėjau, pist ir turiu kažkokį projektą, laimėjau valstybinį. Čia buvo projektas, turbūt tenderis buvo padarytas, konkursas laimėta, aišku, šitoje vietoje gerai pasirodė būtent Prigožinas, įtikino, kad sugebės padaryti. Iš pradžių galbūt tai buvo valstybinis projektas, paskui Putinas nusprendė, pagalvojęs, kad Šoigu viską atiduot, tai yra būtent po gynybos ministerija ir GRU. Viską atiduot, visus kiaušinius laikyti vienoje pintinėje, Putinas puikiai supranta, yra rizikinga. Nu, apsiriko, rizikinga buvo paleisti ir duoti didelės galės šitam bičui. Šitas bičas yra Ahujienas, Ahujienas medija
strategas, kas už jo dar stovė, apie tai irgi reiks pakalbėsiu. Tai va, gavos tai, kad sako bičiukas, darom. Padarom tokią kontorą, kur užsienė galės veikti Rusijos interesams, bet jeigu kažkas, Rusijos nėra. Reiškia, kai gerai, mes Rusija. Kai kažkas chujova, atleiskit, jūs esat muzikantai ir jūs nešat atsakomybę. Taip ir buvo. Pietų Afrikos centrinėje respublikoje, Pietų Afrikos respublikoje buvo nužudyti 3 žurnalistai, kurie bandė pastatyti filmą apie būtent Wagnerio tas nešvarias operacijas. Aišku, viskas buvo suversta, kad tai vykdė prancūzai, tai yra kita versija buvo padaryta ir taip toliau, ir taip toliau. To posekoje Wagneris, vėlgi tas pats muzikantas pagrindinis, aš sakyčiau, jis nėra pagrindinis stato ant to, kad yra dar vienas žaidėjas, tai yra vadas, Utkinas toksai, buvęs GRU karininkas, jeigu neklystų pulkininkas, jis vadovavo visam kariniam kontingentui. Ir daugelis pripažįsta, kad Utkinas yra pagrindinė galva, bet Wagnerio tėvas yra Prigožinas, kuris pasirūpins kariais, jeigu davė žodį, kad bus įvykdyta, bus padaryta, taip šitoje vietoje laikėsi žodžio, neapgavo, padarė. Tai vat už tai ir gerbė, jį laikė tėvuku, o vadu laikė Utkiną, tas, kuris važiavo ir į Maskvą su kolona. Tai va, aišku, Utkinas ir vadovavo visom kariniam Wagnerio operacijom. Bičiose nuotraukose gerai atrodo, visas tatuiruotėse, manau, galite įsivesti, pasižiūrėti Utkin Wagner, turbūt rasit daug nuotraukų, kaip bičios atrodo. Nu, sakyčiau, recidyvas geras. Bet aišku, tai yra, kaip rašoma, praeitie GRU karininkas. Tai vat, vėlgi, kodėl siejama su GRU, tai per Utkiną. Tai šitoj vietoj puikiai įsitvirtino Afrikoje, tai yra prie naftos ir aukso gavybos. Tai yra pagrindinis finansavimo šaltinis. Aišku, pasirodė Wagneriai taip pat ir Libijoje. Sirija pirmiausiai, paskui Libijoje. Kai Libija jau atėjo, Libijoje pasirodė Wagneris su aviacija, artilerija, to, ko dar neturėjo. Tai atsirado sunkioji ginkluotė ir oro pajėgos. Iš kur? Pirmas dalykas, tai buvo su 25 senieji lėktuvai. Ir Wagneriai juos gavo būtent iš rezervo, kuris buvo, lėktuvai buvo pastatyti rezerve, tiesiog saugomi dalykai. Tai juos iškonservavo ir perdavė Wagneriui. Būtent Wagneriui, tai yra užfiksuota, kai mušamas pilotas, 45 km iki aerouosto, jis nusileidžia su parašytu ir laukia pagalbos. Tai va šitoje vietoje jau aviacija turi netgi savo aviaciją Wagneris, kiek į jį investuojama. Tai tikrai nėra privačios kompanijos dalis, tai yra vyriausybinis projektas, kuris pakištas po privačią kontorą. Kažką panašiaus turėjo amerikiečiai su savo Blackwateriais, dabar akademija vadinama, turbūt dar pasikeitė pavadinimas, bet jie tokių operacijų nevykdė. Jie dar ilsisi palyginus su Wagneriu. Tai vat šitoje vietoje puikiai jie pasirodė pirmiausiai Sirijoje, po to Afrikoje. Ir toliau jau persimetė būtent į Ukrainą, kur įvykdė naują projektą, išvalom kalėjimus zekais. Vis važiuodavo Prigožinas į zonas, ten kalbėdavo kalbas, tokias, wow. Mes šturmovikai, aišku, kas išgyvens, gaus laisvę, taip, tas buvo duotas žodis, ten, aišku, kiek to PR buvo, nebuvo, bet, kaip yra žinoma, tikrai daugelis tas, kas ištvėrė tos pusę metų kontrakto, gavo laisvę, saliginę laisvę, galbūt, sakykim, net dingo įrašai apie teistumus. Tai tikrai bičiukas gerai pasidarbavo su geru stogu, reiškia, stogas buvo iš pačio aukščiausio viršaus, nes įstatyme tokių dalykų nėra. Tai vat, per visą tą istoriją kažkur buvo užverbuota apie 70 tūkstančių. Iš jų 40 tūkstančių sužeista ir pagal duomenis apie 202 tūkstančiai virto trašą arba dušimtiniais mūšio lauke. Dušimtinis tai yra, kaip mums žinoma, išėjo į koncertą pas Kozoną. Nepasisekė vyrukams. Tai va, įsivaizduokim, kokia armija turi dabar Prigožinas. Jeigu sakom, kad jisai turi dabar 5 tūkstančius persimetęs į Baltarusiją, bet konvojiškai, matau, nesustoja, jie juda, tai jis iki 30 tūkstančių gali surinkti Baltarusiją.
Kokia tai jėga? Šiandien 5000, tai aš manyčiau yra arti divizijos. Divizija plus arba dvi minus divizijos. Ką tai reiškia? Divizija tai yra, aš skaitau, kad divizija, jeigu yra 3 brigados, po 1000 žmonių, 3000 žmonių, tai 5000 yra grubiai 2 sumažintos divizijos. Bet tai yra lengvųjų pėstininkų kovos divizijos. Jie neturi sunkiosios ginkluotės, ką jie turėjo Ukrainoje. Tai va čia dabar ir sprendžiama dilema. Ką su juo sutarė Putinas, mes nežinom, bet matom. Surovikinas dingęs iš eterio. Didžiausias kritikas Girkinas kol kas areštuotas. Prigožinas skraido tarp Maskvos ir Baltarusijos. Lėktuvas bent jau skraido. Nu ir aišku pasirodęs Baltarusijoje oficialiai savo stovykloje. Tai sakykime, iš to išvadą galima daryti, kad jis gali turi tam tikrą užduotį. Gerą ar blogą mums, kaip Lietuvos atžvilgiu, kaip čia daug kas paklausė, kaip aš vertinu tą situaciją. Dėl to ir pradėjau iš toliau žiūrėti, kad suprastume, kuo tai kvepia ir kaip tai atrodo situacija. Čia dar aš per trumpai kalbu apie tą situaciją, būtent apie Wagnerio istoriją, nes ten galima kalbėti turbūt valandų valandas, kaip darė biznį, kaip judėjo į priekį ir taip toliau. Tai galima sakyti, šitoj vietoje aš daryčiau kol kas lengvą tašką ir perėčiau prie to, ką aš mastau, kas gali būti. Pradėčiau analizuoti situacijas. Turim 5000 lengvųjų pėstininkų. Tiek to, neduosim artilerijos, nes su artilerija zenitiniais pabūklais, tankais, lėktuvais jie yra per daug pavojingi. Nu, duokim automatus. Duokim automatus 5000. Aha. Iš Baltarusijos kur gali pajudėti? Yra trys kryptys. Ukraina, toliau Lenkija, NATO šalis, trečia Lietuva, Latvija. Toliau, ką mes turime? Veltis į Lenkiją, nu, sakyčiau, būtų sudėtinga, nebent galvotų, jau tikrai nučiuožė stogas bulviniam prezidentui, jis tikrai pasiūs Wagnerius, bet čia bejoja, kad jisai turi kiek tai galios, nes jis važiuoja pas Putiną gauti babkių, kad Wagnerius išlaikyti ir taip toliau, ir taip toliau. Batkė neturi babkių, reiškia, priklausomas yra nuo bunkerinio dėduko. Reiškia, dėdukas vėl šitam projektui kaip ir vadovauja. Vadovauja, neaišku, tiesiogiai, netiesiogiai, turbūt leis išpirkti krauju gėdą, tą padarytą gėdą. Tai reiškia, ką gali sugalvoti dėdukas. Lenkija, tu, nu, ką tu padarysi? Nieko nepadarysi. Realiai, tu gali įeiti, kad gausi malkų ir grįžti atgal. Lietuva, ten nedidelė šalytė mūsų. Tas vadinamas, vėlgi, galima imituoti, ką galima padaryti. Žiūrim, Vilnius 30 km, Ignalina irgi ten netoli, ne? Mesis į Vilnių. Galimas variantas, ateisim iki Seimo, rezidentūros, kas toliau? Aišku, greičiausiai visa vyriausybė bus evakuota, įsitrauks kariuomenė ir neaišku, kuo visa tai baigsis. Ką tu parosi? Reiškia, tu turi turėti labai didelį palaikymą penktos kolonos arba vatnyko. Va čia yra mūsų toks neaiškus arkliukas, kurio mes negalima sakyti. Toliau mes turim Ignaliną, neveltui paminėjau. Tai yra purvina branduolinį ginklą, purvina branduolinė bomba. Turim daug branduolinio kūro, sumaišius su tiesiog, nu, įmanoma padaryti purviną bombą, tai reiškia paskleist, naudojant normalius šaudinis, išmetimus ir taip toliau, ten galima perdaryti labai greitoj būdu ir užteršti teritoriją radioaktyviom medžiagom. Tai būtent purvinoji bomba vadinama. Jis neturi jokio branduolinios galios, bet tiesiog užteršti radioaktyviom medžiagom teritoriją. Galimas variantas. Toliau šiai dienai kol kas atidarinėt antrą frontą galima dar Latvijai. Ten ta pusė, kur jie gali judėti, Daugpilis, tikrai yra prorusiška. Tai va ten galima. Bet ką tu laimėsi? Kažkokį kraštelį atsimsi, vėl įsivelsi į karą su NATO. Veltis į karą su NATO, kai yra ginkluotė, yra kariuomenė, yra planai, tikrai mokantys žmonės kariaut, nenurašykim amerikiečių, kurie nemoka. Amerikiečiai kariavo nuo savo nepriklausomybės karų, kaip sakoma, jie kariauja. Kariauja labai puikiai.
Ta parodė, sakykime, turbūt viena ant žeminių geriausių operacijų buvo Irako, kada judėjo trimis divizijomis, tik trimis divizijomis. Tikrai Huseino kariuomenė buvo neka prastesnė negu Ukrainos. Ir priešakiniai daliniai ėjo taip kaip per sviestą. Iš paskos einantis daliniai verkė, skundėsi, kad chebra palikit mums, mes norim pakariauti. Jie nešė viską, ten minų laukai buvo viskas, bet tiesiog taip ėjo kariuomenė. Reiškia, jis moka kariauti, pirmiausia, jis moka suplanuoti. Tai Wagneris jau šitą žino puikiai. Puikiai žino Sirijoje, kada jis įsivėlė. Atsimenat, kai buvo dingo Wagnerių batalionas. Tai va būtent Sirijoje gavo malko nuo 20, jeigu neklystų, jūrų pėstininkų, kurie vykdė kažkokios tai naftos gamyklos apsaugą. Apsauginių, paprastų, morpiechų. Gavo pizduliai, dingo Wagneris. Aišku, ten buvo pasitelkta aviacija, sraigtasparniai, skraidantį tvirtovę su haubisa 155 mm lėktuvas. Nu, ten juos gerai patraiškė, iš jų nieko neliko. Jie gavo pamoką, reiškia, veltis į karą Prigožinę su NATO nesiryš. Nu, manau, aš jums bandau atsakyti, prie ko vedu, kad jis turi jau patirties būtent sudegti, gauti malkų nuo NATO pajėgų. Tiksliau, ne nuo NATO, nuo amerikiečių. Nes mes suprantam, kas yra NATO, tai yra pagrindinė galia turbūt šiai dienai laikosi ant amerikiečių. Aišku, turėjau toliau britai, visą kitą, bet amerikiečiai nelaukia, duoda smūgį. Duoda į galvą ir žiūri, kas toliau bus. Tai šitoje vietoje gavo per dantis gerai ir jie atsitraukė. Toliau. Lieka Ukraina, šiaurė. Šiaurė turime mes problemą, būtent Rivne. Kodėl sakau Rivne? Todėl, kad ten yra branduolinė elektrinė, atominė. Tai 5000 lengvųjų pėstininkų greituoju būdu prasiveržia, įsitvirtina branduolinė atominė elektrinė ir vėl laiko naudoja kaip šantažinį dalyką pasiekti Rusijos būtent politiniams tikslams. Aš sakyčiau, šita kryptis būtų aktualiausia, ką gali padaryti Wagneris. Jie puikiai tai supranta, kaip manipuliuoti. Šiai dienai su Zaporižė jau negali manipuliuoti, nes kadangi aiškiai pasakė amerikiečiai, bus kas, gausite klizmą. Ir klizma bus aiškia. Galinga smūgis konvenciniam pajėgom, konvenciniais ginklais. Pirmiausiai nuskęs. Juodosios jūros laivynas, turbūt šiaurės laivynas. Nu ir toliau pagrindiniai bus sunaikinti strateginiai operatyviniai objektai. Ką tai reiškia? Rusija pralošė karą. Jinai puikiai supranta, kad negali veltis šiai dienai su NATO į karą. Tai reiškia, šiai dienai jie pasiunčia tą vadinamą savo pilkai kardinolą, mažą pelytę, Wagnerį išpirkti krauju gėdą, kurią padarė Putinui. Prieš Putiną kraujus jie galės išpirkti. Tu užėmė. Aš tavęs atsisakiau, tu esi niekas. Vienas iš variantų. Šiai dienai Putinas jo nepalaiko. Jis yra ne su juo, tai yra batka su juo. Po batkos priežiūra, po batkos KGB priežiūra, kuri tikrai saugo, kad nepabėgtų. Aišku, neturi kur bėgti, nes kad iškristi iš Baltarusijos, jam reikia gauti oro erdvę būtent per daugelį draugiškų NATO šalių ir sąjungininkų teritorijos. Tai jis tikrai negaus skrydžių į oro erdvės ir supranta, kad gali skraidyti tik tarp Rusijos ir Baltarusijos. Toliau, labanaktis. Reiškia, iš čia pabėgti nepabėgs. Kaip ir sakant, gavo teistumą zoną Baltarusijoje. Su laisvojų judėjimu tarp Rusijos ir Baltarusijos. Prabanga – lėktuvas. Visa kita – palapinės gyvenimas, kur buvo nufotintas su triusikai, su maike, sėdintis karininkų palapiniai, nes pagal baltą spalvą iš vidaus, tai buvusi Sovietų sąjunga, tokios palapinės buvo karininkams skiriamos. Tai vat, reiškia, mano mintis yra, kad Lietuvai jis padaryti nieko negali, galbūt trumpalaikiai perspektyvoje 10 valandų kažką gali sugalvoti padaryti, bet neturės efekto, bus jisai nuneštas. Tikrai nuneštas, aš sakyčiau, netgi turbūt vien tik tai Lietuvos pajėgomis galima būtų tai sustabdyti, žinant tam tikrus dalinius, tam tikrus pajėgumus, to labiau, kad yra NATO pajėgos, kurios stovi, yra, turime amerikiečius, turime vokiečius su sunkiaja ginkluoti, tai yra su tankais, artilerija.
Tai Prigožinas puikiai tai supranta, kad bus nuneštas. Tikrai čia aš nemanau, kad jis veršis, nes tu turi turėti gerą palaikymą, o čia jis tikrai neturės. Tai vienintelis variantas jį panaudot, Putinas sugalvojo kaip žaisliuką, kaip rezervatyvą vienkartinį, išpirkti krauju. Ta padaryta gėda. Reiškia, kažkur nukreipti. Nukreipti belieka tik tai Ukraino šiaurė, kurios mes vis dėlto sakom, ten yra saugu, ramu, ramu, bet supraskit, mėgantis drakonas kažkada prabūna. Tai va šitoje vietoje yra silpna vieta. Aišku, ukrainiečiai irgi ruošiasi šiauriai, tai nereiškia, kad pavyks Prigožinui prasiveržti, bet visko gali būti. Toliau, jeigu jis užima tą Rybnės atominę elektrinę, nu aišku, ten 70 km nuo sienos, vėlgi reikia galvoti, kaip turėti logistiką ir visą kitą. Sakau, dvi divizijos, jeigu tai yra 30 tūkstančių, tai pritrauks. Tai manau, šitą operaciją gali prasukti. Ir ką, terorizuos visą pasaulį. Diktuos bandys sąlygas. Čia nėra Rusijos, čia yra teroristai. Šiai dienai teroristinė organizacija pasaulinio mastu, kai kurie pripažįsta, kai kurios valstybės pripažino kaip teroristinė organizacija, tai nieko naujo. Kuo skiriasi nuo Isiko, Bin Ladino ir viso kito? Nieko. Tai yra tiesiog rusiškas projektas, vadinamas Prigožinas Vagnerio muzikantai. Ir viskas. Reiškia, kažkokias sąlygas tai. Tai aš manau, vienintelė kryptė. Aišku, galiu pasvarstyti, kad jeigu pritraukus 30 tūkstančių pasiemus ginkluoti iš Baltarusių, arba Rusija permeta ginkluoti į Baltarusiją, atiduoda būtent Vagneriams, bet Putinas tikrai labai rizikuotų jam perduodamas dar kartą visą tą ginkluotę. Jie pirmiausia įjuda mažom grupelėm. Nežinau, iš Lenkijos pusės per 5-6 šalis, nes jie yra laisvi piliečiai, tai nėra kontraktininkai, dar kažkas. Kažkur susitelkia, susirenka, sakykime, Vilniuje ir pabando užimti mūsų vyriausybę, tai yra Seimą. Seimą, vyriausybę perimt, prezidentūrą perimt po žalių žmogeliukų egidą. Bet aišku, čia jau reikia turėti ginklus, kurie būtų paruošti. Tai šitą operaciją, aišku, galėjo paruošti FSB, gerų per ilgą laikotarpį, ko mes negalima sakyti, kontrabandą įvežti ir taip toliau ir taip toliau. Čia būtų turbūt liūdniausias dalykas, žalių žmogeliukų spektaklis. Bandyt pakartoti. O kodėl? Gal pavyks. Jeigu atsiras palaikymas būtent iš penktos kolonos Vatnikų, žiūrėkit, kažkas įvyks. Galima bus parodyti pasaulyje, žiūrėkit, mes darom, mes padarėm. O jeigu pavyks, tai vat šitoje vietoje aš matau pavojingumą būtent per žalių žmogeliukus, bet tiesioginio kontakto pradžiai tikrai nebus. Nes jisai bus sustabdytas greito reagavimo pajėgų, tų pačių sąjungininkų, tai tų pačių mūsų kariuomenės dalinių, Kaspas, Šauliai, būtent geležinio vilko ir brigada, karų brigada. Ta prasme, šitoje vietoje tikrai neleis judėti jiems ir jie bus tikrai suniokoti ir sudarkyti. Tai dėl to aš įsivaizduoju, kad šitoje vietoje kaip tiesioginio konflikto nebus, bus arba žalių žmogeliukų taktiką panaudoti, apie ką kalbu, arba vienas variantas sukaupti galę ir nukreipti būtent į šiaurės, atidaryti šiaurėje dar vieną frontą Ukrainoje. Su 30 tūkstančių Vagneris gali sutrikdyti tam tikrus veiksmus, sutrikdyti tam tikras operacijas, nutraukti netgi operacijas, kurios bus vykdomos kontrpuolimo metu. Tai va tiesiog aš manau, va tokia situacija man bent jau piešiasi artimoje ateityje, ką aš dabar matau apie Vagnerius. Tai va, kaip sakoma, šiek tiek padiskutavau tą temą, gerai, patiko, nepatiko, galit parašyti į komentarus, tikrai atkreipiu dėmesį, skaitau juos, įdomu yra, jeigu yra dar klausimų, galit drąsiai rašyti. Taip pat primenu, kad artėja už 7 dienų, 8 dienų loterija, kažkas laimėsit pašaudimą, šaudykloje su manima, aišku, aš organizuosiu tą šaudimą, nepaslaptis, tai yra mano šaudykla. Praleisim laiką, galėsim padiskutuoti, vienu ar kitų klausimų, galbūt taip pat padaryti vlogą, apie įspūdžius būtent su šaudimo metu, ką patyrėte. Bet šiai dienai, sakau, dėkui uždėmesi, kad stebit, kad paremėt būtent per Contribee platformą. Jūsų nėra daug, bet iš to aš negyvenu. Aš gyvenu iš kito verslo, turiu savo verslą ir iš to laikausi jūsų. Taip, būtų smagu, kad galėčiau gyventi, tada galėčiau įdėti daugiau profesionalumų į tą reikalą, bet manau, kad tegul lieka kaip hobis, man jisai patinka, o dabar smagu, kiekvieną dieną priveščia, motyvuoja kažką, pasidomėt, kažką paskaitinėt, kaip ir dabar apie Vagnerius, toliau ruošiu apie ką, 52 sraigtasparnį reportažiuką tokį, vat, tokiu būdu papasakosiu, būtent Contribee
jo galimybės, kaip jisai kūrimos istorija, nu, high-end technologijas, kaip sako rusai. Pasižiūrėsim, high-end. Viskas. Dėkui. Iki sekančio.